Just do it! Tai ką, ilga diena buvo, apturėjom labai karštą, protelpiai karštą, lietingą, labai nestandartinį ir įdomų ralį savotiškai. Labai stipriai nustebinus, ja, viskuo. Nesitikėjom to, ko nesitikėjom, viską pamatysim šitam video. Tai like, subscribe ir kaip jūs sakome, maikės ir Patreon. Kaip iš pažiūros galėjo atrodyti? Ne, aš negalvojau, kad bus lengva, nes labai, labai daug tiesių ir visas lošimas yra ant kelių posūkių ir ten laižimas ant sankryžų, tai arba klaidelė padarai, arba ne, o kaip sakyt, tokia specifika tokiam automobiliui nėra palanki, bet aš tikiuosi, kad atsigriepsim paskutiniuose keturiuose greičių ruožuose, kur šiek tiek vietom labiau papinta, plus antrą kartą didesnės provežos, pirmas, pavyzdžiui, greičių ruožas, atsirado provežos ir mes jau antrą kartą galim lošti. O ten, kur kietas gruntas, tai pirmam valyt kelią yra nelabai smagu. Toks atlieki kokie 600 sankryžą, turi tikslėtis atsimatuot, lengva užblokuot ratus. Toksai nėra to smagumo, kur paprastai būna atvažiavus į ralį. Bet dabar jau reikia neužmigti, nepasiduoti ir, kaip sakyt, Martynas tikrai dar bus keli greičių ruožai, kuris išloš, nes bus labai tiesių ten 7-9 pavyzdys. Bet tikiuosi, kad į galą aš ten išsigaudysiu tą skirtumėlį ir manau, kad kažkaip, jeigu neprisidirbsim reikalų, tai... O pirma sekcija, retas atvejis, kad Vaidas Ažala nelaimėtų visų greičio ruožų. Laimėjai tik tai 3 iš 6, tai buvo klaidelių, ar čia tiesiog techninis pranašumas Martynas? Buvo, bet gali būti, buvo ten keletą kartų nuo kelio nušokę, bet buvom ir tokių, kur ten tiesiog ten per anksti stabdymai keliai ir viskas, ir tu atvažiuoji, žiūriu, sekundės nėra. Tai čia sakau, toks ralis, kur, sakytum, reikėtų su savo kategorija matuotis, bet kiti raliai man labiau gal palankus, tai dabar jiems čia proga atsišaudyt, tai reikia nepasiduoti jau, kaip sakyti, jau. Bet kad bus ką veikti, tai faktas. O pameni pirmam greičio ruožio tą vietą, kur 3 sportininkai medį kalė? Ten Kelmas mordos. Kelmas, jo, žinau, ten mačiau tą puikią vietą, nes
Šiaip miške, tokie miške, tai jeigu nors kokie žolėlį laukia, aš niekada nelendu, nebent prieš tai patikrinu. Tai va ten yra konkrečiai tokia vieta, kur labai greitas posūkis, ten net ir nelabai reikia lysti tą žolę, nes ten tiesu. Bet susirašymo metu mačiau, nieks netikrino tos vietos, nebuvo pravažiuota. Nu tai va, jeigu patikrini pirmas, tai man tik tai keišiausia, kad tas, kuris pirmas patikrino ir sustojo pakeliai, kitų neįspėjo, nes ten keturiese stovėjo, tai kažkuris jau galėjo ten trikampį kokį. Po to mačiau lyg tai kažkoks buvo pažymėta, bet kažkaip vyriukai reikėtų greičiau įspėti savus, ar čia, nežinau, visi laukia, kol ten kuo daugiau iškris, kažkaip nedraugiškai, tai va. Nu tvarkelė, gerai, prilinkim tada pasikapot smagiai su Martynu. Jo. Tai ir pasižiūrėsim, kokie bus rezultatai pabaigoje. Pasižiūrėsim. Gerai, ačiū. Gerai, iki. Tai smagiai važiuojate, ne? Vaidotas sakė, kad tikisi tave užvaikyti paskutiniuose dviejuose greičio ruožuose. Jau tik neužsivaiko, žiūrėk, medžiai griūna jau. Mes tai ką, mes važiuojam tiek, kiek mašina važiuoja, ramiai, jie jau pagal, nu, aš nežinau. Tai o kiek fiesta traukia? Koks Max Speedas? Dabar, pavyzdžiui, kiek greičio ruožio aš neįsivaizduoju. Reikia žiūrėti pagal kalkuliatorių ir pagal apsukas, tai 190. Ai, nu tai ženklus pranašumas. Ženklus. Norėtų jūs žiūri tik tai vieną dalyką, o per kiek laiko įsibėgėjo, pavyzdžiui, žinai ar nežinai? Nežinau. Nežinai, tai va. Jeigu tiesioji 5 km, tai gali būti pranašumas. Jeigu tiesioji 500 metrų, tai gal jisai jau įsibėgėjo iki savo 185. O man dar reikia dotraukti iki to. Tai sakau, čia yra tik tai skaičiuojamas dydis. Šešta pavara, pavyzdžiui, jinai duoda ką nors ar neduoda. Aš tai neįsitikinęs, kad jinai kažką tai duoda. Už tai, kad ir su penkiom pavarom jie visi va, lekia ir visi baigiam ruožą ir 0,5 sekundė. Tai čia yra jau, kiek mes ant stabdymų išsibarstam visur. Tai aš nemanau, kad čia kažkur yra ten pranašumas. Mes dabar spoilerį nusiemėm, tai jinai jau ne tiek stabdosi, čia buvo klaida, sakykime, uždėta VRC spoilerį, kuris dragina stipriai, žinai. Tai dabar jau mes iš karto arčiau kažkur tai praeitam ralį kažkaip, sakytum, pakeitė įvažiavimo stilių ar kažkaip kažką tai nieks to nepadarė. Važiuojam taip pat ir tas, ir tas, ir aš, ir visi taip pat ir važiuojam, bet... Gerai, o paskutinis klausimas apie automobilio spalvą. Kodėl pakeitėt? Netyčia metėm, mums reikėjo numest kilogramų, nes pas mus viršsvaris 60 kilogramų palyginus su ta klase. 60, 65 buvo, tai vat, nu, visur lūpėm, kur galėjom. Plevelė. Tai plevelė 2 kilogramai. O po to, nu, žiūrim, tegul būna ir taip, nu, tegul pabūna taip. Tai nėra labai tokių priežasčių kažkokių, tai čia didelių, kaip visiems atrodo, kad visur kažkokios didelės priežastys. Nėra čia labai tokių priežasčių. Čia viskas iš eigos. O kaip, ką jūs sakasi? Nieko gal, bet po pertraukos didesnės tokios. Nu, važiuoja, bet nu iškryto ten porą konkurentų didesnių, tai turi šansų dabar. Supratau. Tai gerai, tvarka, ačiū, pasimatysim. Sėkmė. Trumpai, kaip sekėsi pirmą sekciją? A, tai nežinau, ar žinot, bet turėjom nuotykių šiek tiek trečiam gešyruožiu. Pakirtom padangą. Kirtom ten, kur kirst negalima buvo, tai va, tai ant sekančio posūkio išsiekėm surinkti derlių. Tai nepaisant to, kad neturėjom padangos, po to neturėjom ir traukos, visiškai nes užsikišo filtras ir praradėjom tą trečią greičio ruožą. Bet šiaip, nu, bendrai to laiko labai labai daug nepraradom, tai bent jau tiek. Labiau Dominika turbūt gėlo, kad nu, jau stipriai laiko prarado ir iškito iš kovos. Mes nežinau, nu, mes aišku, dėl to pozicijų nebe labai, bet... Gal dar kažkiek pavyks, kažką. Nu, 30 sekundžių nėra labai daug, tai... Ir nėra daug, bet ir daug dėl to, kad greičio labai tarpai maži, tai... Ja, tai tokie greičio ruožai nedėkingi atgrot. Ja. Ok, tvarka, linkim be klaidų. Finišuot. Bandysim. Gerai, pasimatysim. Ačiū. Ja. Nu, vakar buvo testai, tai čiut neverkiau, nes nesupratau, kas darosi, na, negalėjau nieko daryti. Ir nu, kaip ir nedariau klaidų ir paprastas greičio ruožas ir vis tiek buvo, nebuvo to laiko. Tai toks buvo niuansas, kad galbūt automobilis negerai rieda ar netraukia. Tai, nu, bet šiandien, kaip išvažiavom tos greičio ruožas, tiktais viskas pasitaisė ir kažkur galim pagazuoti, bet kažkur vis tiek gaunam. Tai
ir vėl toks klausimas, nelabai žinau, kur gaunam, kas blogiausia, žinai, sakyčiau, va ten padariu klaidą, žinai, ten galbūt, ten ir porą vietų, bet galvoju, nu, vis tiek. Reikia važiuoti greičiau ir dar artėti, bet jau neperlipti tos ribos. O tai kas yra su mašina? Kažkokie nustatymai netinka? Nu, truputį reikėtų dar ten. Vairas netoks aktyvus, norisi pasireguliuoti galbūt truputį, kad geriau suktų į posūkis ir kažkaip labai sunkiai bėgės. Gal danga tokia sunkiai, nežinau. Tai kai kur perstabdau, kai kur nedastabdau. Faktas, kad tų kilometrų vis tiek jaučiasi, kad nėra įvažiuota tiek, kad jaustum labai gerai automobilį. Tai rinksim kilometrus, bandysim pagreitėti. Ok, šiaip visi sako, kad šitas ralis yra samsoninis. Dauguma sako, kad Martynas turi persvarą su savo technika, bet ką tik pats Martynas sako, kad nu, nevelnio, jums čia tik taip atrodo. Tai o kur yra tiesa? Nu, aš negaliu pasakyti. Galim sakyti, kad antrą kartą važiuojant kai kurie greičio ruožai netgi Gorbanui buvo patogesnė ir, pavyzdžiui, tas ketvirtas greičio ruožas, tai jisai ten, kur išlašė, tai ir daug buvo praus smėlio žyra, tai jisai tenai tikrai buvo greitas. Nu, kol kas ne Samsonas laimė, tai nežinau, ar čia Samsoniniai nu, greičiai. Labai taip. Tai jie ten trys kartai, žinai, tai kova vyksta, tai tuom ralis ir įdomus, kad ne vienas nuvažiavo, daugiau jūs tenai kapštykitės, tai reikia džiaugtis gal, kad taip yra ir kad tik tais būtų ta kova, dvikova, tai va, ten pirmas trejetukas, mes tą antrą trejetuką palaikom, tai manau, kad iš to tik tai laimė visi, žiūrovai, gerbėjai ir ralis. Ok, tvarka, tai be klaidų, greitai iki finišo. Būtinai. Labas, Domai. Labas. Tai kas nutiko pirmam greičio ruože? Visiems labai nu, įdomu, kaip marstyti daug brangaus laiko. Kaip ir Kankunenas pasakytų, speed was ok, but the corner was too tight. Tai panašiai ir buvo. Per daug užsisuko posūkis, negu planavom. Išlėkėm šalia kelio, tiesiai šalia kelio buvo medžiai tokie. Stuktelėjom šonų medžiais, vienas nukrito ant kelio, mašina apsuko. Tada sustojom šalikelį, iš turmanės nubėgo tą medį patraukti, kad kitiem dalyviam netrukdytų, nes net nežinom, ką daryti, nes ateis kažkas tiesiai už posūkio, žinai, medžius guli. Tai tada tą sutvarkiam, atsisėdom, važiavom toliau, nes kažkokiu tai būdu automobilis praktiškai nepažeistas buvo. Tai dabar davažiavom iki serviso, susitvarkiam paskutinius dalykus ir turėtų dabar viskas būti jau gerai. O su tokiais apgadinimais rally test galima? Ar... Jo. Ne. Jo, bet taip. Apgadinimai dabar jau liko tik kosmetiniai. Apmaudu, aišku, dėl rezultato, bet džiugas, kad galim nu, toliau važiuoti ir visą distanciją įveikti. Ja. Okay, tvarka, tai linkim be klaidų greitai iki finišo. Tvarka, ja. Iki pasimatyti. Kaip ralio diena, kaip pirma sekcija? Nu, kažkaip atrodė, kad čia viskas bus lengviau, nes tų posūkių nėra tiek daug. Bet iš tikrųjų pakankamai sunkus ralis, toksai, nes nu, daug greičio. O kai yra daug greičio, tai tada reikia labai daug tikslumo. Tai šiaip mums tai labai neblogai. Buvom užklimpę net, nu taip, sakau, gal taip jau per stipriai. Šitam at, trečiam, šeštam greičio ruožė pasutinės dešinys posūkis ten, su didelė bala tokia. Tai tiek ištaškė tą balą, kad mus nunešė į lauką, tam laukė yra toksai buza tokia pasidarius. Tai net teko jungti tą vadinamą loką, kad išvažiuoti. Tai va, tai toks biški su niuansais. O čia šį gesinimo zoną bandžiau pravažiuoti, nestabdant, tai nesigavo. Labai lengvai. Va, o šiaip gerai, nu, tokių buvo klastingų vietų, kiek žinau, antram greičio ruožė. Daug liko vyrukų stovėti, nes ten buvo kelmas išlindęs. Gaila, kad jie nematė per susirašymą. Ten jo, toksai buvo po medžiais, aš mačiau tą vietą. Daug kam pasakiau, bet visiems nespėjau pasakyti. Va, o šiaip tai gerai. Savo su Vytu viską tokią kovą užmesgė. Susitarėm, kad nekeisim naujų padangų. Šitam yra. Toks draugus susitarėm. Na, ja, nes čia nu, nauja padanga yra nauja padanga. Tai va, tai važiuojam toliau. Liko dar, šeši, keturi, jezu, dar liko. Dar liko aštuoni greičių ruožai. Tai dar bus visko. Tai dar. Dabar bus įdomesni, jau greičių ruožai biškai bus daugiau tokių, vadinkim, posūkių, sveskių vadinamų. Tai ką, važiuosim, gazuosim. Stengsimės džiuginti žiūrovus, palaikančias komandas ir atlaikyti tą
nu, tokį didelį karštį. O dar vienas klausimas apie maksimalius greičius. Šituose greičių ruožuose buvo kur išspaust dubną? Jo, buvo, bet taip, nu, Mitsubishi iš tų mašinų, gal čia BMW labiau jie greitėja, nes jų gale vis laiką, kuo daugiau apsukų, to daugiau kyla į viršų. Pas Mitsubishi, kaip turbina nustoja pusė, tai jis toks eina ant tokio, tik tai vadinamo nakato, tai ten 180 kažkelį mačiau būdavo protarpiais. Jo, tai vat, nu, bet jo, yra vietų taip, kur taip jau mašina pasikabina, tai atrodo, kad bet kur nebetraukia. Tai greičio čia yra. Šitam ralyje greičio maksimalaus. Sočiai. Jo, yra. Ok, tvarka. Gerai, pasimatysim vėliau. Iki. Tokia labai bjauri bala ir biškiai įvažiavau. Reikėjo aplinko pažiūrėti. Kaip šiaip pirma sekcija pačiam? Šiaip, ką žinau, nu taip važiuojam to savo tempu, po biškiai greitėjom, pasnį dopą jau pravažiavom taip arčiau savo ribos. O šiaip ta mūsų klasė tokia, didelės konkurencijos nėra. Su MGM pasikapoti yra labai sunku. Tai va, o dabar čia liko 7 minutės servizo ir nuėmė ratą, sako, skilės diskas. Tai čia. O neturim vienos pusės, kitos neturim, tos kurios reikia. Nubėgom pas Latvijos irgi Šaučiūnas, kur važiuoja su Latvijais. Tai turėjo paskolino įdėjom. Važiuosim dabar į uždarą ir... Ir viskas. Ir stabdžiutis? Jo. Ok, tvarka, tai pasimatysim dienos eigoje. Sėkmingai. Iki. Be jokių incidentų, nes ralis toksai nedėkingas. Labai daug iškritusių dalyvių. Ne, labai greita iš tikrųjų. Labai yra tų tokių vietų, kur tu nesi pasižymėjęs ant kelmo kažko. Mačiau, tiek Vytautui Kazikoniui nepasisekė, man atrodo, Aurimui Eidžiūnui. Tai sakau, taip labai atsargiai. Kaip kur, pasakė iš atisėjai, kad dešiniai pusėjai bus kliūtis, kelmas ar kažkas žiūrim ten kairiai. Tai nieko. Biškį mašiną per žemą, nesitikėjau, kad bus tokios provežas, startavom pakankamai aukštai irgi, žinai, taip žiūrim klimstam, galvau gal pusę šis nusisuko, bet viskas gerai. O trumpai apie mašinėlę, šiemet neturi didelių problemų su technika. Per žiemą išsigaudėt bėdas? Ne, turėjom. Iki testuose važiavom į Ignaliną į Kelmės sprintę. Buvo problemos su stabdžiais, dabar jas išsprendėm ir visai nieko. Viskas ok. Šiandien tikrai ok, reikia tik tai lėkt, bet baisu, kai taip daug tiesių jo. Supratau, ok. Ja, gražios maikas. Karšta? Sudrieko. Kondenzonas stipriai sudrieko. Tai man pasidžiovėm dabar. Iš tikro, mašinoj turim 45 laipsnius. Celsius, tai dar su kombezai sėdėm, apatinė apranga, nu, nenormaliai karšta. Tai nors grešk, tai truputį dabar turim 1,5 valandos, tai leisim pakvepuoti kiaušiniams. Kaip šiaip važiuojasi? Viskas gerai, važiuojam stabiliai, per daug nerizikuojam, atsargiai savo tempą palaikom, žiūrim, kad dabar klasėje galim dėl trečios vietos pasistumdyt. Tai bandysim liną pagauti. Netrūksta šalikelėse žirafų, zebrų? Nu, keista, bet labai jau pasilgom Lietuvos žemės. Su Marium kalbėjom, kad labai senai iš tikro važiavom Lietuvoj, tai smagu čianais. O ar klystu, bet buvo jūsų planas nevažiuoti viso čempionato? Tai važiuosim Ukrainą, čia toksai kaip treniruotė mum bus ir tiesiog išbėgimas į aikštelę. Supratau. Ačiū jum, 3 minutės, lekiam. Iki. Kas su fiesta darosi? Neina kortą. Aha. Radiatorius pragiūro šiek tiek. Bet pragiūro be jokio kontakto be nieko. Nu, vienoj vietoj prieš mišką sumušėm nosim, bet nu ta prasme, nu... Į duobę abam ir nuvažiavom, paskui jau miškant leidžiamės, biški, kvapas atsiradas šito antifrizo, tada jau dūmai pradėjo virsti, jau viskas susėjo. Ir tokiai vietoj viršui pačiam radiatoriaus. Bet tai važiuosi dar? Jeigu turim 30 minučių, 12 km turi būti mašinų uždaram parkė, jeigu spėjom, tada važiuojam super rally 2 taisyklę. Okay. Tai planas buvo išmokti važiuoti, dabar planas yra tęsti varžybas ir treniruotis prieš Rokiškį. Nu jo, Rokiškis tavo arkliuką šiemet. Reikia mašiną pajaust Rokiškiui, kad galima būtų kažką įrodyti.
kažkam kažką įrodyti. Ok, supratau. Gerai, tvarka, tai per pusvalandį turit radiatorių. Jo. Nu, ekstremalu, taip. Bet... Aš komandą tikiu, jie greit suknyje varžtas. Ačiū. Gerą dieną. Nu, kas vyksta? Nieko, duodam darbo. Šitą ir sulaužiam. Kuriam duota? Ketvirtam. Ir tada važiavom ir ne, ant stabdymo. Labai kažkaip ketvirtas žiauriai minkštas ir ten tokį atėjom. Stabdymas, smeliukas, stabdžiau ir tik tūk. Nu ir tada po biškį ir davažiavom. Tai dar du dokas turi pravažiuoti? Jo, nu du pusė. Bet tai vairas nieko, bet labai, žodžiu taip, į dešinius, kai eini, tai reikia labai mažai statyti iš vairo ir traukti rankinį, tada jį pasistato ir į kairę gali persukti vairą, nes nesitrina. O kai kairius eini, tai turi neužslys, kad neatsuktum į dešinę vairą, nes tada labai trinas. Tai taip ir varim, dešinius skersai, kairius kaip žiedė. Ir gerai, nu. Ir va dabar čia. Tau Rimukas padirbėjo, va visas išsipurvino. Vargšas. Ir gerai, nu. Jo, ir dabar toliau. Tai dabar reiks biškį. Taip. Dažnai ribotuvo daugą. Jo. Bet ką, žinau, kažkaip po Žemaitijos. Nu, Žemaitijoje jau buvo daug ribotuvo. Tai įpratai ir net tik nebereaguoji. Bėga kartais šešto, paieškai nėra, vėl penktai, vėl varai ir viskas. Tai reikia jungti R raketą. R, jo, visiškai raketą. Tai nežinau. Bet dar nebandėm raketos, nu kažkaip, nes tada išgazdinsi visus. Pabaigai. Jo, ant power stage'o, ant finish'o, drykšt raketą. Ir ledas. Gerai, varom toliau. Jo. Smagių lenktynių ir susimatom. Nu kaip, laivas buvo? Buvo vietom, suryšiu labai įdomiai šitam krašte. Vienoje kelio pusėje yra, kitoje nebėra, taip. Kaip sekas ir organizuot ralį ir važiuoti jame? Viskas normaliai liktai, viskas vyksta, jokių nėra nesklandumo, viskas pagal grafiką. Važiuot iš 29 vietos dabar pakilome 16. Tai planas toliau važiuoti irgi taip pat. Pirma ralio sekcija kaip niekad pareikalavo daug aukų iš automobilių, ekipažų, daug iškritusių. Tai techniniai gedimai, tai incidentai. Tai netoks tas ir nekaltas Viekšnių ralis, kaip galėjo nu, pasirodyti. Aš manau, kad ten buvo tokių vietų, kur nu, atrodo paprastai įveikiamas posakis, o iš tikrųjų taip nėra. Tai jo, teko pačiam pravažiuojant matyti vienoje vietoje ar tai keturis automobilius įvažiavusius, ta prasme, į mišką. Tai va, nu, bet lyderiai važiuoja. Supratau, priminkim žiūrovam, kur yra numatomi ralio apdovanojimai. Ralio apdovanojimai numatomi Viekšnių vasaros estradai. Nuo 19 valandos pradžia ten. Supratau, gerai. Iki finišo. Ja. Sėkmingai, pasimatysiu. Thank you.
palauk, pirmas finišas Serke. Ne pirmas, bet pirmas gal toksai be kažkokių incidentų, be defekto. Paldies! Ir pakankamai aukšta pozicija, bendroji įskaita. Na jo, iš tikrųjų ir klasėjai, kiek supratau, liktais antri lygome, nes bėgau nuo Vlado jau kiek galėjau, jau, kaip sakyt, paskutinį momentą viską dariau ir kad mažiau klaidų būtų, aišku, šiek tiek gal buvo, bet jaučiau, kad gali būti ant ribos, kad jam neužteks, tai labai džiaugiuosi, kad išlaikėm antrą poziciją klasėje. Aišku, ir absoliučiai likome ketvirti, bet tikrai ralis buvo geras, buvo sekundžio kava, buvo intriga, įtampa, tai ko daugiau ralį reikia. Ačiū. Kaip pati ralio diena, ar viskas buvo gerai? Na, jinai kitokia, jinai greita, kai kam čia atrodė, gal per tiesų, gal per greitą, gal per žiedas, o ne ralis, bet iš esmės ir čia buvo savo specifika, čia buvo suprasti, ką reiškia tas iš maksimalaus greičio sustoti iki ir atsirinkti iki tokio, kad galėtum įveikti vieną ar kitą posūkį. Tai manau, kad šiandien džentelmenai priekį padovanojo tikrai nuostabią kovą. Mes antrame šalone su Ramūnu, su Gedriumi irgi bandėm neatsilikti, bet mano konkurentai pagalvojo, gal reikėtų anksčiau pabaigti šiandien lenktynės. Tai visgi man ta galas mum asmeniškai buvo kiek liūdnesnis. Bet iš esmės visos lenktynės, visa diena, kadangi jau mano tas prieėjimas prie lenktynių, tai tik tai atėjimas su šalmu ir išėjimas su šalmu be jokių testų, be nieko, tai aš turėjau maksimaliai išnaudotą vieną ralio dieną, nepadariau jokių problemų mašinai, prisijaukinau dar tam tikrus nustatymus, kas leis važiuoti sezono eigoje dar šiek tiek greičiau, tai manau, kad viskas pasiteisino 100%. Tai sveikinu nugalėtojus ir apgailestauju dėl tų, kurie nepabaigė. Finišas. Ačiū. Ralis su vaidelėm, bet svarbiausia finišas pasiektas. Nu, ralis ne pagal planą. Jo, o kaip paskutinė sekcija? Čia daug kas sako, kad buvo pakankamai rimta. Jo, tikrai nebuvo lengvas trasos, bet kadangi per daug dėl rezultatų nebekovojam jau bendro įskaitai, tai, sakykim, pasilikom jau taip rezervuotai rizikos kiekį. Norim išsaugoti sveiką automobilį, kad sėkmingai sustartuot Rokiškį, gerai pasiruošti. Tai manau, kad ruošimės. Ok, ačiū labai. O ką, Karolį, treniruotė pavykus? Labai pavykus, labai patenkinti esam. Man atrodo, netgi savo klasėje gal trečią vietą užėmėm. Dar pasižiūrėsim, kaip Augis finišuos, bet panašu, kad nepavyks jam pavyti mūsų. Tai vykusi treniruotę, namo su bliūdais grįšim.